esu tavo tėvas ir motina, kurie tave sukūrė. Mintimis grįžtu į tą dieną. Kokia nuostabi akimirka. Ji išmokė mane kvėpuoti, jausti, patirti gyvenimą širdimi. Mėginau įminti tavo paslaptį, o tu šnabždėjai man su vėju, čiulbėjai su paukščiais. Tu norėjai, kad išgirsčiau tavo šauksmą, o aš nuoširdžiai stengiausi įsiklausyti. Praėjo nemažai laiko, kol tavo šauksmas aidu atsiliepė mano dvasioje. Mane apėmė kūrybinis įkvėpimas. Ieškojau būdų išreikšti save. Jaučiausi lyg aklas piligrimas dykumoje, lyg moteris, kuri jaučia, jog artėja gimdymo metas. Kelias nebuvo lengvas, bet įdomus. Susidūriau su savo baime, su nežinomybe, bet nesustojau. Atkakliai žengiau žingsnį po žingsnio, kol pajutau, kad artėju prie didžiosios dvasios. Kažkas mane pašaukė. Pažvelgiau į dangų ir išvydau rytinę žvaigždę. Mano esybė veržėsi į dangų, o kojos tvirtai įsirėmė į žemę. Bandžiau suvokti, kas vyksta. Įsiklausiau į save, į aplinkinius garsus ir išgirdau dainą. Ją dainavo motina. Patraukiau link jos, link tos vietos, iš kurios sklido daina. Artėjau link kalno, kol išgirdau motiną. Dainuodama, ji švelniai apglėbė mane ir mus įtraukė šokis. Tu gimei iš dainos ir šokio, apgaubtas meile ir dėmesiu. Prisimink, kas esi, prisimink, iš kur atėjai.